pasidžiaugti keliu dabar, kuriuo važiuojam. Iki Varšuvos visokių buvo ten apvažiavimo, ne? O dabar iš viso autostrada. Oi, ledas. Ledas. Trys eismo juostos. Ilgai, jau mes Lenkijos daug pravažiavom. Didesnė dalis jau pravažiuota yra, bet šalis tai didelė, kažkaip, kaip ir Vokietija. Ne, iš tikrųjų, mes labai seniai važiavom per Lenkiją ir jau būdavo toks išlikęs įvaizdis kažkoks, kad čia Lenkijos tie keliai. Nu, tai vat, kada mes jau važiavom, žmonės važinėja ir žino, kad čia puikiausi keliai. Mes biškai atsilikę, tai stebimės, taip kad čia nieko keisto. Taip, ir mūsų planai pasikeitė. Mes turėjom būti Lietuvoje truputėlį ilgiau, bet įvyko pradžiai nesklandžių dalykų, paskui labai sklandžių ir laimingi išvažiuojam truputėlį anksčiau, nes jau galvojom, kad šiltos jūros šiais metais nebepamatysim. Ne, galvojom, kad mes tik nuvažiuosim, porą kartų pasimaudysim ir vėl atgal važiuosim, bet žiūrim, kad visai normaliai bus. Nu, ir buvo svarstyta, ar prie Baltijos jūros pasilikti kažkur tai, ar į Kroatiją. Nu, taip, seniai buvom Kroatijai. Tai yra artimiausias taškas, kurį galima pasiekti nuo Lietuvos, turbūt prie šiltos jūros. Taip, kad... Tai kiek dabar mes važiuojam? Mes pradėjom 10 važiuoti, kažkaip susivėlinom išvažiuoti. Taip. Ir dabar yra po 10, dabar yra 6:30. Nu, ačiū. Žadam dar mažiausiai porą valandų važiuoti, kad įveikti didesnę dalį. Pasižiūrėjau aikšteles pagal programėlę Park for Night. Praktiškai pakeliai, kurios mum yra. Nelabai, ne visos ten patinka, kelias pasižymėjau, pradėsim tikrinti nuo pirmos, kad būtų dar pavažiuoti, jeigu mokamas, ten nemokamas visokios. Svarbiausia, kad būtų saugios ir kad stovėtų jau kemperiai, norėtųsi. Vienas, tu sakei, kad prie Ikėjos kažkur yra Ikėja. Jo, Brno yra Ikėja ir tenais yra. Nu, bet iki jos labai ilgai važiuoti, jeigu mums kantrybė leis, nes nusiboda, aš nežinau, tu vairuoji, sakai, nieko tavo, nevairuot, gali toliau. Jo, man nieko, o Daiva sako, nu man paprasčiausiai nusibodo, aš noriu pasėdėti ir dar, ką tu žinai, ką pasakei, kad čia mes ne kemperio privalumus dabar. Teisingai. Mes važiuojam kaip su lengvąja mašina, tarytum reikia mums kažkur nuvažiuoti per kažkokią ten R&B apsistot, suspėti iki to laiko. Ir, nu, jo, mes su Vidu susiginčiam. Mes su Vidu tiesiog susiginčiam. Sakom, Vidas sako, nuvažiuojam kuo daugiau, kad rytoj bus mažiau. Aš sakau, mes turim ramiai, kemperio privalumas, važiuoji, pailsi, pavalgai, pamiegi, o čia dabar važiuojam, sakau, tai gal tada skrendam, dar greičiau bus. Taip, kad, bet, nu jo, kažkaip dantį sukandę nuvažiuosim. Ne, gerai, jeigu aš jausčiaus, kad nenoriu vairuoti, gal ir bandytume stok. Dabar kažkaip, kol važiuojas, kol toks kelias geras ir varom. Jo, ir sūnus Arijus tą patį pasakė, pažiūrėkit, koks kelias, sako, gal paskui bus blogas. Ir jo, kokia čia priežastis stovėti kažkur nusukinėti ir taip toliau. Taip, kad važiuojam, dar Vidas sako, jeigu tu nuobodžiauji, sako, imk GoPro ir ką nors pasakyk. Jo, sakau, bus įdomiau, jeigu tau nuobodu, tai kažką paplepam tada. Jo. Tai vat, tai ką mes važiuojam ir parodysim aikštelę toliau, kur mes sustosim. Na štai tokio aikštelėje mes nakvojom. Buvo tikrai ramu, niekas mūsų netrukdė, nežadino. Išskyrus vieną kitą lėktuvą. Jisai pakilo kažkaip iš šitos pusės. Oro uostas čia tikriausiai kažkoks nedidelis. Čia šuniukų bėgiojimo aikštelė padaryta. O šiandien yra sekmadienis. Mašinos visiškai čia nevažinėja, čia kažkokie darbininkų transportas stovi.
Mes gerai išsimiegojom, o dabar liko mums 6 valandos kelio iki Kroatijos, nes vakar mes 12 valandų atvažiavom, didesnę dalį. Šiandien važiuosim truputį mažiau. Daiva gerą mintį pasakė dabar čia per kitką. Kai miegi nuošalioje ir saugioje aikštelėje, tai jau ne pirmą kartą tenka paskui išvažiuoti per kažkokius tai kaimelius, keliukus, tenais vingiuoji iki greitkelio. Visada čia kaip taisyklė, bet geriau saugiai miegoti ir paskui biškį ilgiau važiuoti, ne? Šviesėjo. Važiuojame tiesiai Brno, Bratislava. Kelią rodo greitkelis. Tikrai čia į greitkelį mus veda. Tik mums reikės kitos krypties. Vinietė kažkur 12 eurų kainavo, man atrodo, mėnesių, bet juokinga buvo tas, kad tik spėjom išsižiūrėti, jinai iškart Viniet, Austrija. Jinai jau iš kažkur buvo ant kaktos gal parašyta. Nu, aš tikiuosi, tai taip, jo mėnesio jinai yra. Tai mes ir grįždami dar. Ir žiūrėk, ir lengva automobilio, o jeigu pas mus jinai net nepaklausė, koks mūsų svoris, tai gerai, gerai mūsų kemperiukas iki 3,5. O tai klausyk, tai dabar gerai, mes į Čekiją mes tai pirkom per aplikaciją, ne? Taip. O čia man nepavyko atsisiųsti, aš radau informaciją, yra kažkokį pavadinimą. Niekaip man neišėjo surasti. O Austrijos nepavyko jo, mes negalėjom. O Slovenijos dabar važiuodami per Austriją ieškosim, kaip Sloveniją pervažiuoti. Tai tiek, einam klijuoti. Daiva ateina dar vieną vinietę nupirkus. Ką nenupirkot? Nėra. Gali pagalvoti, nėra nei lipdukų, net internetinių jie neturi, o viskas išklijuota vinietėm. Sakė, kilometrą dar į priekį važiuokit. Nu įdomiai, čia įdomiai. Ir užrašo nėra uždėta jokio, mes atstovėjome eilę. Mus pasiuntė ten, mes grįžom. Nu, tiksliai parašyta, žiūrėk, vinietės. Ir neparašyta jokio šito, kad, nestovėkit eilėje, visi ten cigaretės kvepalus perka. Mes irgi stovim, laukiam, vyras sako, eikit ten į degalinę, su Arijum paėjom. Paskui grįžom pas jį. Ai, ne, jūs kilometrą turit važiuoti dar į priekį. Va, jūra blizga, matai? Didelis kempingas mums davė žemėlapį ir pasakė pasivaikščiokit. Nu, sakė, mankštą reikia po kelionės padaryti. Jo, viskas užimta. Viskas užimta? Nu, yra, bet viskas pakraščiuose. Nu, čia šėlė, einam. 90, o kur čia sužymėta vietos? 97 tūga. O kuris čia skaitosi Pičas, tai va šita, va, ne? Prie pat tvoros. Nu, čia jūra labai arti yra, gaunasi. Tie, pažiūrėt, tuos. Nors ne, čia bus triukšmo, iškart jau žinau, kad šiandien bus. Mes čia įsikūrinėjom, lygią vietą radom, net nereikia kaladžių padėti. Ir jūra visai šalia matosi. Sakyčiau, čia viena geriausių vietų. Pasirinkimas buvo gal kokios daugiausiai 7 vietos.
Bet ten yra baras, triukšmas. Nu, žodžiu, mes pasivaikščiosim. Pavargom nuo važiavimo, labai reikia šiandien pailsėti, pavakarieniauti. Kažką darysim. Vidas traukia, vat, pasiėmėm šaldytuvą mes antrą. Tai žmonės taip kažkaip medaus vežamės iš tėčio. Lietuviško medaus. Įdomu, užteks savo vaidelį pajungti. Bet tik tiek neužtenka.